Gerbiamieji, Europos komisijos pateiktas pasiūlymas dėl riboto judrumo asmenų teisių keliaujant oru buvo savalaikis ir aš kaip Europos parlamento liberalų ir demokratų alijanso už Europą frakcijos šešėlinis pranešėjas iš esmės pritariu, kad ribotų judrumo asmenų teisės keliaujant oru turėtų būti reglamentuotos Europos Sąjungos lygiu. Nepaslaptis, kad neįgalūs ar riboto judrumo žmonės diskriminuojami kitų keleivių atžvilgių ne tik rezervuojant aviabilietus, bet ir įsodinimo į orlaivį metu. Todėl manau, kad naujos direktyvos įsigaliojimas užkirs kelią šiam diskriminavimui. Manau, kad pritardami šiam pranešimui užtikrinsime neįgaliųjų bei riboto judrumo asmenų lygiavertės keliavimo galimybės bei reglamentuosime šių paslaugų teikimą Europos Sąjungos lygiu. Riboto judrumo asmenims nebus nepagrįstai atsisakoma rezervuoti bilietus ar įlaipinti į orlaivį. Be to, specialiai apmokytas personalas suteiks jiems pagalbą pagal asmeninius poreikius. O svarbiausia, šios paslaugos bus teikiamos neįgaliesiems nemokamai ir už šių paslaugų teikimą bus atsakinga viena institucija, kuri užtikrins, kad paslaugos būtų teikiamos nenutrūkstamai bei kokybiškai. Aš sveikinu poną Evans ir dėkoju jam už galimybę konstruktyviai bendradarbiauti. Manau, kad pasiekti kompromisiniai susitarimai prisidės prie teisės akto priėmimo pirmojo skaitymo. Ačiū.